Sveiki, žiūrovai, čia ir vėl aš Džeikas ir susitinkam šiandien Automation žaidime ir daug kas prašėt, kad sukurčiau savo mašiną, bet čia nelabai matau tai pais padaryti, bent jau tiksliai, nes tam reikalingi modai, o tokią mašiną jau yra sukurta ir per BeamNG, aš esu ją rodęs kažkada, tai manau šiandien pabandysim sukurti nenormalų kokį nors autobusiuką, kuris iš išorės atrodys toksai tiesiog lėtas hebrovežis, bet turės nenormalų variklį, tai pasirinksim manau štai šitą ir perėsim prie variklio kūrimo. Tai kokį variklį turėčiau aš įmest, aš net neįsivaizduoju iš tikrųjų, bet jau čia darysim kokį nors iš viso, kaip super mašinose, kaip būna ten 12 cilindrų varikliai. Darysim, jaučiu tokį grinai gerą variklį, kuris gal per šitą žaidimą ir brangiai kainuos, bet kaip mat šitas variklis netelpa kol kas, yra 6 litrų, tai reiks jaučiu kitą kėbulą pasirinkti, bet nesvarbu, ta prasme tas kėbulas vis tiek bus autobusas, nežinau, darysim kokių 8 litrų jaučiu. Tai šitą reikia numažinti, mums, žiūrėkit, tilps netgi variklis, man atrodo. Čia rodo, kad kaip ir tilptų, engine bay fill, tai net nėra pilnai užpildytas, pažiūrėkit, o dabar telpa. Nu, čia tik tais 2 litrų variklis, norėčiau bent jau kokių 5 litrų padaryti, ir jeigu jis įtilptų, tai naudotumėm tą pačią tada mašiną. Ir... gerai, reiks kitos mašinos. Tai darysim kokių 7 litrų, jaučiu mūsų tą variklį, ne 7, 8 litrų. Ir... daug dalykų praskipinsiu iš tikrųjų, nes dabar pagrindinis dalykas bus ne variklių kūrimas, bet pati mašina. Tai va, 8 litrų variklis. Plius minus. Ir tuoj mes čia greitai viską sumėsim ir turėsim žiūri gerą varikliuką. Na tai tiesiog nieko nekeitus, mūsų variklis jau, kaip matot, išvysto 453 kW, kas yra not bad. Na, aišku, palyginus su variklio dydį, tai gal ir nėra labai daug, bet viską mes tuoj sutvarkysim. Šiekit nukrenta mūsų RPM galėties šitą vietą, bet man atrodo šiek tiek daugiau išvystom ties šitą vietą. Tai galėsim pasiekti 7800 RPM nenormaliai. Na tai ką, štai kaip atrodo mūsų variklis. Turi viską didžiausią, ką galėjau sumesti ir taigi dar galėtų padidinti išmetimą ir jaučiu dar daugiau galios išspaustumą, bet jau yra didžiausias, koks jis gali būti. Ir bum. Kiek mes galios išvystom nenormaliai. Išvystom daugiausia 1108 kW, ties kažkurioje vietą, ties šitą vietą. V12, kuris revina iki 7800 apsukų. Nežinau, pabandykim patestuoti šitą dalyką, net negirdėjau, kaip jisai veikia dar. Not bad. Štai mūsų varikliukas. Gerai, puikumėlis. Variklį turim pakankamai galingą. Dabar tik tais reik atsirast tinkamą kėbulą, kadangi šitą netelpa mūsų variklis. Tai kokį mes dar galim imti? Tai žiūrėsim arba autobusą kažkokį, arba kažkad ir senesnį kažkokį autobusą. Arba va tokį gal kaip visų reikėvos, ne, bet labiau norėčiau autobusą. Pažiūrėkit, ką radau į šitos telpą. Na ką, štai turim savo autobusą. Na, stengsimės nedaryti, kad jis atrodo labai sportiškai, padarysim tokį kvailą gal... What the hell is this? Žiūrėk, galim į vidų sakyti, gerai, aš norėčiau ištraukti taip, kaip buvo, bet... aš nebeišėsiu tai padaryti. Aišku, arkas galim praplatinti. Gal net tiek, bet... biškutį, nes reiks uždėti didesnius ratus. O šiaip tai darysim tokį sleeperį. Kas nežinot, kas yra sleeperis, tai tokia mašina, kuri atrodo lėta, bet iš tiesų yra labai greita. Ištemsiu, padarysim kuo didesnį tokį grinai hebrovežį. Kai žinau, kuo daugiau hebros, to daugiau galios reikia. Tai reikės 8 litrų variklio, V12 variklio, su 1000, kiek ten kilovatų, neatsimenu, 1100, man atrodo. Ir čia stogo daugiau nieko negaliu keisti, lieka tik tais uždėti visus šudukus mažus. Ir, o, šit spalva. Spalva bus svarbus dalykas. Ir sugalvokim, kokią spalvą mes galim jam užmest. Kokią nors... šit kokią nors reikia tokią fancy padaryti spalvą. Įdomiai atrodo. Ką dar galim tokio fancy? Manau, darysim žalį tokią. Jo. Žalis bus nice, biškį ryškesni. Shit, gerai. Turim spalvą, viskas nice. Dabar reik lempą sumest. Nežinau, ar daryt tokį senovinį, ar tokį lyg iš senovinių būtų naujesnis toks padarytas. Nu kažtai mūsų autobusiukas toksai visai nice gavos, stengiausi daryti tokį biškelį old school, bet
Nu, išmetimus vis tiek turėjau išmest. Turėjau išmest, nes, nu, kaip variklis, kitaip kvėpuos toks didžiulis čia. Vapšė, kur jisai čia yra? Nėra jo čia. Nu, zaipis, zaipis. Vat, ženkliuką turim. Custom made. Ir dabar ką padarysim, tai padarysim, kad jis būtų galų varomas. Net pakibo visas geimas tokį pamatęs dalyką. Ir tada darysim, nežinau, sequential. Ne, jaučiu, kad darysim mechaninę 7 pavarų. Kiek turėtume greičiai išvystyti? Pagal viską rašo, kad turėtume 300 kem 7 išspausti su šitą mašiną. Tai padarysim 400 kilo per valandą, biš daugiau 420. Tai tada lower gear speed, better sportinis, high gear speed, higher. Gerai, biškelį pamažinsim gear spacing, nes aš jaučiu, kad biškelį bus mums wheel spino. Tai dėsim tiesiog paprastą LSD, ne elektrinę, tiesiog kuo viską tokį mechaniškesnį atsengsim dabar padaryti. Semi-slicks sport compound. Man atrodo, kad sport compound išeina geriausiai. Nežiūrėsim visiškai nieką, ką čia rodo mums. Oh shit, dviračių tekinukai. Gerai, didžiausia, kokia gali būti, yra tokie. Ar galim dar gal išnešti jos biškį šoną? Galim. Juk savo gerai atrodo. Man patinka, kaip ratai atrodo. Tada priekis. Priekiniai ratai. Boom. Irgi užmetam didžiulius ir išnešam į šoną biškį. Tai čia yra tiktais 13 ratai, gal pabandom padaryti 14, 15, ne, bus gerai 14. Davai padarom paprikolų, ką žinau, lievus stabdžius kokius nors. Man baisu yra, ne, reikia daryti tiesiog paprastus stabdžius ir gal tokius biškis silpnesnis, pažiūrėt, kaip užkaista stabdžiai, ta prasme, mažiukus kokius stabdžiukus uždėsim, va. Toks lievus, visiškai nieks nepirks tos mašinės, pats žaidimas nenori, kad aš tokius dėčiau. Aerodynamics. Man, nieko nedarysim. Čia nieko nedarysim, interior darysim luxury jaučiu, tiesiog kokį nors premium, ne patį geriausią, na tokį, shit car su geru varikliu. Power steering, tiesiog hidraulinį, sukibimo kontrolės, įsimesim, žinokit, nes aš kitaip jaučiu, net nepajudėsiu iš vietos su juo, tai tada kas čia toliau, čia saugumas mums, nu, basic įsimesim, nereikia. Tame jaučiu, šitas tu normaliausias, tai šitą ir mesim. Bum, turim savo grafikus, čia aišku viskas yra žiūri lievai, nieks net nesidomi tokią mašiną. O šitas, nu, šiek tiek vos vos galbūt ir pirktų tą mašiną šitą firmą, bet jaučiu, kad nepirks. O štai mūsų mašiniukas, 10 out of 10, štuka 100 kW. What the hell is this? Nenormaliai, test trackas. Va, top gero test trackas. Neįsivaizduoju, per kiek laiko jinai apvažiuotų, bet 1/4 mylios per 13 sekundžių. Tas nėra labai daug. Ką aš žinau, realiai tas greitis yra normaliai 300 kilo autobusiukas, jeigu pasieks, bus puikumėlis. Realiai aš jaučiu, kad jisai kažkodėl daugiau pasieks. Bet, va, pagal pavars 420 yra jo limitas. Tai štai mūsų mašiniukas. Ką aš žinau, nice toksai. Keliam į BMG ir testuojam. Na ką, štai mūsų autobusiukas BMG. Na, ne taip gražiai atrodo kaip ten, bet kaip matys yra eko. Nežinau, kiek jis yra ekonomiškas, bet žinau tik tais tiek, kad jis gali pavežti daug chebros ir turi daug galios, tai stori žmonės irgi priimami. Gerai, ką mes dabar padarysim, tai patestuosim maksimal greitai, aišku, pirmiau patestuosim garsą. Išjungta sukibimo sistema, noriu pabandyti be sukibimo sistemos tiesiog pasiekti, kiek galiu, neužsimušęs. Įsijungiau lempas, norėjau pažiūrėti, kaip atrodo, kaip šviečia, bet jau čia išjungs, nes labai, labai jos akina iš tikrųjų. Gerai, viską išjungiam laukan. O, gerai, puikumėlis. Ką dabar padarysim, tai paklausysim garso. Visgi labai lėtai krenta apsukus, tai žiūrėkit, užgesino ir nechuja greičiau nekrenta. Gerai. Pirmas pavaras yra žiauriausias iš tikrųjų. Labai keista iš tikrųjų vaizdą rodo. Oh shit, žiūrėkit vidų, kaip vaizdas atrodo. Per lempas matau kelią. Kameros iš tikrųjų yra biški bugovos kartais su šito žaidimu, tai man nelabai tas patinka, bet ką, bandom max greitai. Žiūri, ratai kasas. Legit, mes neturim stabdžių beveik, tai man labai įdomu, kaip jinai stabdys. Paprastai į sieną paprasčiausiai jaučiu bus sustot. Gerai, biškį pastaškė. Pavadinkime sukibimo sistemą. Turėtų būti
šiek tiek paprasčiau dabar. Nes kaip matot, mirksi tą žalią lemputę SC, tai vadinas, sistema veikia, bet jis vis tiek žiūri, yra nestabilus, kaip matot. Na, manau, būtų pratinga bėgėti šiek tiek atsargiau. Lėčiau penktą pavarą. Ir žinai, ką aš sugalvojau, įsijungsiu, va, kad pats pavaras įginėčiau. Įsijungsiu iškart septintą, va. Ramiai dabar bėgėsis jisai. Nes daug galios reikia, bet aukštų apsukų bus ne kažką, žinokit. Nes su šitą pavarą turėčiau 300 skill išvystyt. Tai kaip matot, apsukas skilo labai lietai. Bet kai pradės turbina normaliai pūsto orą, tai čia bus nenormaliai. Nes iš tikrųjų tas... prietaisų skidelius, kur rodo turbinos slėgį, tai čia nesąmonės rodo. Žiūrėkit, 300 kilų. Žiūrėkit, daugiau ir neišspaudžinai, 312. O šitą pavarų dėžė galėtų išspausti 420. Gerai, pabandykime įsijungti čia aštą leidžią dar mums. Žiūrėkit, 13, 313 yra maksimalus greitis maždaug. Gerai, pabandykim dabar stabdyti. Gerai, stabdau kaip tai eina greitai. Kaip mat, rūksta mūsų stabdžiai net. Nu, ta prasme, aš visą laiką stabdau. Ir tai sto, ta prasme, legit pavarą numetus, jinai greičiau sustotų jau čia. Gerai, aš niekad nebandžiau uždėti tokių lievų stabdžių. Kaip mat, štai mūsų stabdžių diskai, jie tokie mažiukai iš viso. Kūdikėliai. O, sustojom. Visą mažtę rūksą, degate stabdžių, ta prasme. Aš nežinau, mes čia kokią atstumą naužiam, koks skilus, vien tik stabdydami, tai tas nėra labai gerai. Na, ten tie stabdžiai iš vis net nebestabdė, gerai. Pabandykim pažiūrėti, koks burnouts galim padaryti su šitą mažtę. Tai dabar gazas dugnas. Kiek pavarų galim pereit, kiek jisai pajėgs atlaikyti. Gerai, reik neirauti sieną. O, šit, kai ir tai praslydau. Gerai, penktą pavarą. Normaliai, redlainai svarom. Na, čia biškiai taip atstiko. Pabandykim padaryti klačkiką kokią. O, žiūrėt, nuo klačkiko netgi penktą pavarą paėmė. Čia nenormali mašina yra. Biškiai priekį suvaryti tik tais. O kaip su šešta? O, šeštos. Šeštos jau viskas užsilenkė mūsų mašiniukas, šeštos nepajėgėsi išvystyt. Bet, jo, kaip matai, šito žaidimo mašinas nelabai realistiškai dūšta. Na, dūšta, viskas lūšta, ratai iškrenta, bet pats kėbulas toksai, va, kaip plasmasinis kažkoksai. Nu ką, esam kito mapę, pabandysim nušok, kiek galim toliau, tai. Startas čia, labai įdomu, kiek tą mašiną nušoks. Būtų fainai vapšė nuskristi ten, kur jau net nebėra sužymėtas atstumas. Gerai, 300 ir čia leidžiamas greitis. Gerai, reikia įsijungti aukščiausią pavarą, nes šiek tiek pradėsiu žiauriai praslidinėti. Nu, jau čia ir taip pradėsiu. Rado, kad stabdžiai pradėjo feidinti, nors aš stabdžių net neličiau. Gerai, kiek su šito daiktu mes galim nulėkti metrų? 130 kažkur. Jo, 130. Kiek pamenu, buvau 105, man atrodo, nulėks per vidu. Koks tas priekis? What the fuck? Suplotas visiškai. Ta prasme, nieks neiškrito, posks net visas išsinešęs, mirksi. Man atrodo, jinai tas ratas ten. Išmaun į startą. Normalus. Gerai, įdomu, kaip į šitą galiu pasitaškyti iš tikrųjų. Nes, na, manau, kad trasai, kur reikia daug poskų daryti, net neverta šitą daiktą testuoti, nes jisai tik tais tiesioji ir tai šitas fuck yra. Buf, tas garsas. Viskas dreba, va, mūsų varikliukas. Netgi turbinos yra, bet jinai žiauriai suplota, legit vieno pikselio storio. Not bad toksai, sakyčiau. Nu ką, leidžiamės paskutinį kartą. Pabandykim dar pagerint rekordą šitą šuolininko į tolį. Žiūrėkit, galime leistis bėgėti tiesiog
Be jokio gazo. Gerai, man atrodo, čia neblogai mes pašokom. Jo, šitas toksai visai neblogis atrodė, bet man atrodo, legit nuskrisim tokį pat atstumą. Nu, truputį, ta prasme, keliais metrais toliau, vos ne 5 metrais. Engine locked up. Nu ką, užlenkė variklį. Tai ką, šiam kartui bus tiek. Aš ir žalioji bjaurybė jums sakom iki. Ir susitiksim kitame video. Aš, jeigu patiko, laiką bei subscribe'ą. Sėkmės. Vėl tas ratas.